važiavom čia beveik netoli 400 km, nu esmė, tuomet 370. O užpylėm etanolio 39 su kapeikum litrus. Tai reiškia, žodžiu, šiaip pagrinde buvo tiesiai visos, ten vienas kitas pagazavimas ir mieste prastukimas ratukas. Tai esmė, kad virš 10 litrų, nu tai dar plus etanolio, kurio daugiau valgo, tai nu, ką žinau, padoriai. Kaip seno krieno.